Jei norite sukurti atviruką, albumi.lt puslapyje pasirinkite susikurti savo atviruką. Pirmajame žingsnėje turite pasirinkti atviruko nustatymus. Pirmiausia, turite pasirinkti būdą. Gali būti viengubas atvirukas arba atverčiamas atvirukas. Tuomet turite pasirinkti išdėstymą horizontalų arba vertikalų. Taip pat atviruko dydį 10x15 arba 15x20. Taip pat galite pasirinkti atviruko popieriaus tipą standartinį arba deluxe. Taip pat laminavimą matinį, blizgų arba be laminavimo. Pasirinkę norimus nustatymus, spauskite toliau. Antrajame žingsnėje turite pasirinkti nuotraukas, kurias naudosite maketuojant savo atvirukus. Nuotraukas galite įkelti iš savo kompiuterio arba pasirinkti šiame puslapyje jau iš anksto sukurtą savo nuotraukų galeriją. Pasirinkę norimas nuotraukas, spauskite susikursiu atviruką pats. Pirmiausia, turite pasirinkti nuotrauką, kuri bus naudojama atviruko viršelyje. Pasirinkę išdėstymą, galite į atviruko viršelį pridėti daugiau negu vieną nuotrauką. Taip pat galite pridėti savo norimą tekstą, papuošimus, nuotraukoms pridėti rėmelius. Atviruko viršelį taip pat galite papuošti įvairiomis dekoracijomis, aplikacijomis. Taip pat atviruko viršelį galite pridėti foną. Pasirinkę vidinę atviruko pusę, ją taip pat galite papuošti savo norimomis nuotraukomis, tekstu. Taip pat galite pasirinkti galinę atviruko pusę ir ją redaguoti pagal savo preferencijas. Jei esate patenkinti savo atviruko maketu, spauskite užsakyti. Šiame žingsnėje turite pasitikrinti informaciją apie užsakymą. Čia galite pasirinkti norimą užsakyti atviruko skaičių, taip pat įvykdymo terminą. Taip pat turite įvesti savo kontaktinę informaciją, vardą, pavardę, telefono numerį ir elektroninio pašto adresą. Taip pat turite pasirinkti pristatymo būdą, paštu, kurjeriu arba kitu būdu, užpildyti informaciją apie savo pristatymo adresą. Valstybę, miestą, savo gatvės, pavadinimą, namo numerį, buto numerį, pašto kodą. Jei turite, čia taip pat galite įvesti nuolaidų kuponos kodą arba dovanų kortelės kodą. Taip pat turite pasirinkti apmokėjimo būdą. Kortelė, pagal sąskaitą faktūrą arba PayPal sistema. Taip pat turite susipažinti su naudojimo taisyklėmis. Jas perskaitę, pažymėkite varnelę. Jei teisingai išpildėte visą informaciją, spauskite užsakyti. Šiame žingsnėje galite pasitikrinti savo užsakymo informaciją. Taip pat galite pažymėti, jog sutinkate, jog jūsų atvirukas būtų publikuojamas albumi.lt puslapyje ir socialinėse tinkluose. Taip pat turite patvirtinti, jog jūsų sukurto atviruko dizainas atitinka jūsų preferencijas. Taip pat turite pažymėti, jog pats esate atsakingas už atviruko maketui naudojimų paveikslėlių kokybę ir teksto gramatiką. Jei norite redaguoti savo užsakymo informaciją, spustelėkite šį mygtuką. Jei informacija atitinka, spauskite užsakyti.